Sveiki, su jumis fotografas Darius Janutis ir čia fotografo vlogas. Pafotkinkim šiandien katinus. Taip, jums nepasigirdo, būtent katinus. Stebitės? Nėra čia ko stebėtis. Tiesiog, kai staiga užklumba koronavirusas ir tu esi įkalinamas tarp keturių sienų, o už lango gražiai nusidažęs ruduo, o fotografas nori fotografuoti. Aišku, galima būtų fotografuoti margaspalvius medžius per langą. Bet tai greitai nusibos. Rakurso pasirinkimas menkas. Tad nusprendžiau parodyti jums, kaip fotografuoju savo katinus namų sąlygomis. Manau, tai puikus būdas mokytis bei tobulinti savo fotografinius sugebėjimus. Jo labiau, kad tenka spręsti uždavinius, kaip gražiai nufotografuoti esant natūraliam buto apšvietimui, o tai nemenkas iššūkis, nes ne kiekvienam buto ar namo kampui tenka vienodas apšvietimas. Na, o prieš pradedant fotografavimą, susipažinkime su modeliais. Pradėkime pažinti nuo Saimono. Mes įprastai jį vadiname tiesiog Saimiu. Dar turi pravardę Gata Margė. Saimis vyriausias katinas šeimoje. Čia pati pikčiausia ir aršiausia Kleopatra. Mes ją paprastai vadiname Kliopka. Dar buvo gavusi Gata Negro pravardė. O štai čia saldžiai ant sofos pagalvės įsitaisiusi Zoja. Mes paprastai ją vadiname Zusė. Taip, namuose mes auginame tik tris katinus, visi jie iš prieglaudos sos gyvūnai. Šie katinai turi net savo Instagram puslapį, į kurį jūs užsukę rasite daug mielų, pukuotų, mano darytų katinų fotografijų. Na, užsukę nepamirškite pasiekti. Follow. Štai čia apačioje jūs matote, kaip galima mano katinus rasti Instagrame. Taip pat raginu užsiprenumeruoti šį mano YouTube kanalą. Kuo daugiau čia jūsų susirinks, tuo didesnė motivacija man bus kurti tokį turinį ir toliau. Grįžkime prie fotografavimo. Pirmiausia, noriu jūs perspėti, kad ne visi katinai yra apsigimę modeliai. Tad gražiai nufotografuoti katiną, net taip jau ir paprasta. Matote kokią pozą? Kaip gražiai sudėtos rankutės? Atsimerk. Zusi, atsimerk. Ypač norint sukurti kokią nors pastatyminę pozą. Dažniausiai reikia tiesiog gaudyti akimirkas, o tai reiškia pamatyti sceną. Kaip kačių atveju, kad jinai sugulė visi kartu ant sofos, šildosi, mėla scena. Reikia fotografuoti čia ir dabar, nes patogi lokacija, daug erdvės aplinkui, sofa puikus fonas, imam ir fotografuojam. Jei yra galimybė, akcentuojam kiekvieną katiną atskirai. Apie fotoaparatų nustatymą šiuo atveju labai įsiplėsti nenoriu, nes tai individualiai priklauso nuo naudojamos technikos ir esamų apšvietimo sąlygų. O jos kiekvieną kartą gali būti vis kitokios. Tai priklauso nuo išorinių veiksmų. Diena ar naktis, tamsu ar šviesu tą dieną ir taip toliau. Gal kiek plačiau galima įsiplėsti apie mano naudojimo techniką ir jos naudojimo būtės subtilybės. Aš naudoju pilno kadro sisteminį Lumix fotoaparatą, o namuose mėgstu naudoti fiksuoto žinių objektyvus. Nes jie paprastai yra šviesesni ir geriau susitvarko esant penkesniam apšvietimui. Bet to jie duoda gerą objekto atskirimo nuo fono. Aš dabar naudoju Sigma 85 mm objektyvą, portretuką. Jis gražiai piešia, bet esant ankštom fotografiniams sąlygoms, jis tampa nepanaudojamas. Tiesiog pritrūks erdvės. Tačiau kaip pasirinkimas gali būti kiti fiksuoto žinio nuotolio objektyvai. 50-tukas, 35-tukas ir kiti. Arčiausias atstumas, kokiu gali nufotografuoti su šiuo objektyvu, yra 85 cm, o tai neleidžia arčiau prieiti ir nufotografuoti stambesnį planą. Tad esant tokiems modeliams, techniką reikia taikyti prie jų. Kai norisi stambesnio plano, aš renkuosi kintamo žinio objektyvą 24-105 mm, kuris beje turi ir makro funkciją, o tai man leidžia sufokusuoti objektą priejus prie jo arčiau. Tad galima užfiksuoti katinukų nusiukus, akytės, pėdutės gana stambiai. Aišku, šis objektyvas kiek tamsesnis už kitus fiksuotino židinio nuotolio objektyvus, tad dažnu atveju, kai trūksta šviesos, tenka labiau sukelti jautrumą, vadinamą ISO. Na ir dar vienas mano mėgstamų objektyvų, kuriuo mėgstu fotografuoti gyvūnus, ne tik katinus, tai žuvies akis, vadinamas fish eye. Jis taip pat leidžia arti prieiti prie objekto, bet kadangi jis plačiai mato, tai aplink viską fiksuoja taip, kad net kartais fotografui tenka patekti į kadrą. Jo piešiamas vaizdas yra su ryškiamis aberacijomis, vaizdo iškraipimais. Aš naudoju legendinio objektyvą Nikkor 10,5 mm. Aš jį legendiniu vadinu dėl to, kad jis daug matęs. Jis stojo akistaton su karvėmis, arkliais, asilais,
net pažįstamomis ore kybančiomis nosimis ir net su drambliais. O dabar puikiai tarnauja fotografuojant katinus. O pritaikius tam tikras operacinės korekcijas galima gauti štai tokių vaizdų, kad katė labiau panašiai triušį. Taip pat fotografuojant katinus svarbu žinoti, nepaisant to, kad jie yra katinai, prie kiekvieno reikia turėti atskirą prieimą, nes kiekvienas turi savitą charakterį. Pavyzdžiui, Kleopatra, kai prieini ją fotografuoti, dažnai į tave žiūri tokiu žvilgsniu lyg sakytų, ko tu iš manęs nori. O kai ją bandai pasitaisyti patogesniai pozai, kartais būna štai tokia nepasitenkinimo išraiška. O kartais ji būna tiesiog mielas švelnus padarėlis, gyvūnėlis. Lyg sakytų, fotografuok mane. Simonas šiaip jau senas katinas, jis dažnai guli. O guli nepaprastai lyg liūtas karalius ir mėgsta patogiai išsimiegoti. Zoja, jei jai rodai dėmesį, pradeda meilintis, eiti arčiau tavęs ir trintis aplinkui, nenustikdama vietoje. Na ir pagauktų tada kadrą, kad geras. O kartais tiesiog puikus modelis. Ne, bejoju, kad ir jūsų katinai ar šūnis turi savitus charakterius ir prieš objektyvą elgesi įvairiai. Pavyzdžiui, pažįstu šūnį, kuris nemėgsta objektyvų. Ir jam po nosimi geriau jo nekišti. Rigi, ką manai apie Putiną? Supratau. Pasidalinkit ir jūs komentaruose, koks jūsų gyvūno elgesys prieš objektyvą. Įdomu, kokių dar charakterio savybių atskleidžia gyvūnai. Štai toks šis epizodas, sirgti nesmagu, bet fotografijos tai nesustabdys. Dar kartą noriu priminti, kad užsiprenumeruotumėt šį mano YouTube kanalą, bei pasiektumėte mano katinus Instagrame. Na ir pabaigai, jei jūs esate fotografijos mėgėjas ir norite išmokti įvaldyti savo fotoaparatą, bei suprasti pagrindinius fotografinius principus, kreipkitės, galiu pravesti jums įvadinį fotografijos kursą individualiai. Rašykite nurodytais kontaktais arba susiraskite mane Facebook'e ir ten parašykite. Ilgai sirgti neketinu ir greitai galėsiu jums padėti. Šį kart tiek. Iki.